Sveiki, mokslas ir žiūrovai. Šiandien aš jums parodysiu, kaip galima pasidaryti eksperimentus cheminius iš mums įprastos buitinės chemijos. Tačiau aš nelabai rekomenduočiau jos pasidaryti namuose, kadangi gali išsiskirti ir nuodingos dujos, gali būti kaitra, galite netyčia padegti namus, todėl reikia būti labai atsargiems. Dabar darysiu dramblio pastą. Man įdomu, ar pavyks. Nes kalio jodidą labai sunku rasti. Tai radau akių lašus, kuriame yra kalio jodido. Čia reikės sumaišyti vandenilio peroksidą su indų plovikliu. Dabar mašyti. Tai turėtų būti vienas. Čia reikės sumaišyti. Reikėtų. Va, tai kitas mišinys bus kalio jodido su vandeniu. Reaguos ar ne? Nes čia yra ne tik kalio jodidas, bet ir druskos. Opa, pavojingai kyla. Apsitaškyti nerekomenduojama, nes jodas tai labai sunkiai nuplaunamas. Šitoje reakcijoje kalio jodidas, tai yra akių lašai, yra kaip katalizatorius skylant vandenilio peroksidui. Dėl to susidaro putos ir šitie garai, kur kyla, susidaro burbuliukai, tai čia susidaro vandens garai ir deguonis. Net garuoja ir šiaip kyla karštis, jis iš tikrųjų kaista. Reakcija gan tokia lėta gavusi dėl to, kad pas mus čia dabar nėra labai šilta aplinkoje. Dar vienas eksperimentas. Deginsiu rankas. Reikės. Paprastos lėkštės. Paprasto vandens. Paprasto indų ploviklio. Dujų. Žiebtuvėliams pildyti. Su kom nors uždegti liepsną. Įpilsim vandens. Dabar pripilsim dujų. Turėtų suputoti. Oi. Pirmą kartą deginsiu rankas. Baisu. Na, bet bus matyti. Oi. Oi! Kaip baisu, bet šiaip nenusideginu. Liepsna iš tikrųjų, kaitrinai degina, bet rankų nenudegina. Dėl to, kad garuojantis vanduo atvėsina. Rankos tai tikrai va. Nenusideginu, bet man baisu buvo. Šį kartą sprogdinsiu stiklainį. Yes! Man reikės. Plytos. Bet čia tik tam, kad stalo nesudegins. Stiklainį. Alkoholio. Gryno. Dangtelis su skyle viduje. Ir su kom nors uždeg. Įpilsiu šiek tiek alkoholio. Na, nereikėtų gal padauginti. Šitas skystis yra labai toksiškas ir degus. Yes!
Gavosi! Wow! Čia man patiko. Pavyko dar kartą. Daugiau aš jau nebedeginsiu, nes man atrodo vis tiek čia išdegė tie garai, kurie buvo. Tai ką, reikia, iš tikrųjų reikėjo truputėlį palaikyti, kad susidarytų daugiau garų. Tai užsidegė garai ir šiek tiek buvo prrrr, toks garsas. Tai ką, šiandien eksperimentai pavyko. Tačiau iki susitikimo kitoje rubrikoje, kurioje pamatysite daug pavojingesnius eksperimentus. Smalsu, žiūrėkite mus kitą kartą. Ate!